Mėly keliautojai, traukinys netrukus atvyks į galutinę maršruto stotį. Maloniai priminame, jog išlipdami iš traukinio nepamirštumėte pasiimti savo daiktų. Tikimės, jog kelionė buvo maloni ir netrukus vėl susitiksime. Dear passengers, we will soon be arriving at our final destination. Please take care to ensure you have all of your personal belongings. We hope that you enjoyed your trip with us, and we look forward to seeing you again soon.